Ryte atsibudom, suvalgėm obuolį arba bananą ir po 2 valandų tas obuolys arba bananas jisai tampa mūsų kūnu. Visa tai, ką mes dedame į save arba ką mes dėjome į save, netgi ir tada, kai pavyzdžiui buvome motinos įsčiose, mūsų kūnas formavosi iš to, ką, pavyzdžiui, kuo maitinosi mūsų motina. Ir paskui dabar mūsų kūnas, vat, kurį mes galime paliesti, jisai yra tai, ką mes esame praeityje kažkada įdėję į save, arba tai, ką mes tiesiogiai dedame dabar į save. Toksai mūsų kūnas bus ir ateityje. Ir priklausomai nuo to, ar tas maistas, kurį dedame, jisai yra lengvai apdorojamas ar sunkiai apdorojamas, priklausomai nuo to, mūsų organizmas privalo skirti tam tikrą energijos kiekį, nu, tam, kad įsisavinti tą maistą. Tai jeigu, pavyzdžiui, kokius vaisius, ten daržovės, mūsų kūnas jisai pakankamai lengvai gali įsisavinti, yra maistas, kuris įsisavinamas pakankamai sudėtingas. Pavyzdžiui, toksai sunkus maistas kaip mėsa, tai organizmas, kai jisai patenka į mūsų organizmą, ką jisai privalo daryti. Kadangi tai yra pakankamai sudėtinga struktūra, mūsų organizmas jisai privalo jį išskaidyti, išdoroti, suskirstyti į skirtingus stalčiukus kažkokius ir tik tais paskui pasiimti tai, kas jam vertingai reikalinga. Yra toksai geras pavyzdys, įsivaizduokite, kad mums reikia pastatyti namą ir mes galime statyti namą iš ten užsisakyti kažkokių naujų plytų, naujų blokelių, naujas cementas, ten naujos gražios tvarkingos sienos ir greitai tiesiog pastatyti namą. Kitas variantas, mes galime paimti kažkokį pusiau aplūžusi, pusiau tokį galbūt nedastatytą, nedatvarkytą namą, kur tenais mums reikės pirmą paimti, nudaužyti ten tas sienas, išvalyti ten cementą visokį, išdaužyti tai, kas buvo ten palikta, pavyzdžiui, išvalyti šiukšlės visokias, grindys ten kažkokias išmesti. Tai vat, šitas pavyzdys, jisai ne tiek apie namą, kiek vat apie tai, ką mes dedame į save. Jeigu mes dedame kažką, kas yra kokybiška, lengvai apdorojama, gerai virškinama, tai atitinkamai užtrunka mūsų organizmui daug trumpesnį laiką, kad apdoroti, ir paskui organizmas visą tą energiją gali skirti kitiem jam reikalingiem dalykam. Arba, kaip antroju atveju, mes galime įsavedėti kažką sunkaus, purvino, kas reikalaus, galbūt didelio kiekio apdorojimo ir tokiu būdu didelė dalis mūsų organizmo energijos keliaus vien tam, kad sutvarkyti tas kažkokias šiukšlės. Čia vat kaip būtent vat su tuo vat antruoju namu, kur ten reikia nudaužyti, nuvalyti, nušveisti, nes nu ten kitaip nieko neįmanoma tiesiog daryti. Tai va, tai noriu pakviesti jūs gruodžio 8 dieną į paskaitą Sąmoninga ir sveika mityba. Paskaita vyks jogos studijoje Saulės namai. Paskaitos pradžia. Pačią paskaitą mes pradėsime 11 valandą, trukmė bus 1 valanda. Ir nuo 10 valandos vyks Hatha jogos praktika. Tai labai kviečiu prisijungti, jeigu tik įdomi mitybos, sąmoningos mitybos tema. Visą reikalingą informaciją paliksiu prie šio vaizdo įrašo nuorodoje.